Labą dieną, vaikučiai pabirūčiai, o taipogi jų tėveliai. Atspėkit, koks mano vardas. Taip, aš esu tikrasis senelis Šaltis. Galit paklausti, o kur mano ūsai? Kadangi šiais laikais senelis Šalčiai labai nedaug uždirbo, tai vakarais dirbu dar nykštuku. Tai va, tą progą teko nusiskūsti ūsus. Kokią progą kreipiuosi į jūs? Šiandien ypatinga diena, vaikučiai. Kokia diena šiandien? 12 metų, 12 mėnesių, 12 diena. O ką tai reiškia? O tai reiškia, kad artimiausią šimtmetį, netgi tūkstantmetį, netgi per artimiausią milijoną metų niekados šioje planetoje nebus šitų magiškų skaičių, kurie vienoje eilutėje išsirikiuotų. Ir jums gali kilti klausimas, ar šiandien įvyks pasaulio pabaiga, ar ne. Turiu jums dvi naujienas. Viena naujiena - pasaulio pabaiga neįvyks. Teko dėrėtis su piktom dvasiom ir žinokit, mes nugalėjom. Pasaulio pabaiga nevyks. Tačiau toks pasaulis, koks buvo iki šiol, jau nebeegzistuos. Taigi iš principų mes palydim seną pasaulį, seną gyvenimą ir ruošiamės kalėdoms. Taigi noriu jūs visus pasveikinti. Ir vaikučius, ir pabirūčius, ir jų tėvelius, ir vadovus, ir verslo savininkus, ir specialistus. Visus su artėjančiom šventėm. Aš oficialiai skelbiu Lietuvoje ir visoje planetoje paruošiamąjį etapą kalėdoms. Švęsim šiais metais galingai, labai ilgai. Ir kadangi aš esu senis Šaltis, šiandien atnešiau daug dovanėlių. Pirma dovanėlė tai yra štai va šita žvaigždutė. Ar žinot, vaikučiai, ką tai reiškia? Ne, čia ne ta žvaigždutė, kurią jūs turit kabinti ant eglutės. Tikiuosi, jūs jau tai padarėte. Čia kita žvaigždutė. Čia yra jūsų gyvenimo žvaigždutė. Pati svarbiausia. Kodėl? Ogi todėl, kad gyvenime yra pačios svarbiausios 5 sritys. Ir svarbiausia iš visų 5 yra šeima. Taigi, kai jūs nusipiešit pas save tokią žvaigždutę, paklauskit savęs, o kaip šiais metais nugyvenate šeimoje. Ir jeigu būt labai laimingi, statot čia 10. Jeigu šeimoje kartais pykdavotės, statot savo šiek tiek mažesnį. Ir nesvarbu, kaip nugyvenate iki šiol, svarbu, kad kitais metais jūs pažadėtumėt vaikučiai, jeigu norite gauti dovanų, ką? Kad gyvensite gražiai. Ir gausite kitais metais 10. Už tai, kad mylit vienas kitą, gerbėt vienas kitą ir gyvenat gražiai. Antra žvaigždės dalelytė tai yra kas? Be abejo, sveikata. Noriu jūs paklausti, ar pasiruošę atlaikyti visų krūvį per kalėdas? Labai rekomenduoju pradėti sportuoti, nes jaučiu skrandžiui ir kitiems organams bus didžiulis iššūkis. Taigi, net jeigu jūsų sveikata šiek tiek pablogės iki naujų metų, galbūt net po naujų metų, jūs per sekančius metus turite įsipareigoti ką? Ją atstatyti. Taigi, galutinis tikslas kitiems metams, aišku, jeigu norite jau šiais metais gauti dovanų, savo sveikatos lygį pakelti iki 10 lygio, iki 10 balų. Atspėkit, kas čia yra, kokios čia dar yra kampukai, ogi labai paprastai, be abejo, čia yra pinigai. Kelkit ranką vaikučiai, kas nori kitais metais gauti daug pinigų. O kas turėtų šiais metais? Tai va, aš jums gerą žinią atnešiau, turėsiu dovanų daug pinigėlių. Jau šiais metais, nelaukiant kitų metų, galėsite daug pinigėlių savo prie dovanų krepšelių prisidėti. Bet apart to, kad pinigų reikia turėti, reikia aišku darbą turėti teisingai. Arba verslą, arba kažką tokį, kas jums iš tikrųjų teikia malonumą, džiaugsmą, leidžia jums save realizuoti. Klausimas toksai, ar būt geri šiais metais darbe, ar galite savo pastatyti 10? Jeigu ne, tiek to, nepranešiu jūsų vadovams, visiems gausit dovanų. Bet pažadėkit, kad kitais metais dirbsit dvigubai protingiau, ne daugiau, o protingiau. Jeigu nežinot, kaip tai padaryti, klausykit manęs toliau, sužinosit.
Taigi pinigų žinau, kad jums ko gero čia vienetą reikia statyti, teisingai pinigų visuomet stokoju, bet aš turėsiu šiandien ypatingą tokią pinigų darimo mašinėlę padovanosiu, kurį leisim kitais metais padidinti iki 10 balų savo piniginį tą vienetą. Taip? Nu ir atspėkite, kas čia. Čia hobis arba tūsas. Klausimas, ar šiais metais ar atsikalbasinot, ar atsitapyrinot, ar atsipindiurinot. Ties visų 3 klausimų tikiuosi galėsit drąsiai pastatyti 10. Jeigu ne, žinokit, dovanų negausit. Atspėkit, kas yra svarbiausia šitom žemėlapį jūsų gyvenimo. Be abejo, atsikalbasinot. Geriausiai su šeima. Taigi, tai yra ne kas kita kaip gyvenimo ratas arba gyvenimo žvaigždė. Ir mano kaip senelio Šalčio tikslas padėti jums, vaikučiai pabiručiai, pasiekti ties visų jūsų gyvenimo sričių maksimalaus balo. Kaip tai padaryti? Ogi labai paprastai. Reikia truputėlį savo pasidovanoti dovanėlių. Teisingai. Ir aš 30 metų šią planetą rinkau pačios geriausias istorijas, pasakas ir be abejo metodus ir būdus, kurie leistų visiems, kas buvo geri šiais metais ir žada būti kitais metais geri, visose šitose srityse padaryti milžinišką prasiveržimą. Ir aš skelbiu ypatingą dovaną, ypatingą super puper akciją, kuri galios ne visiems, tik tai tiems, kas buvo geri. Ir tik tai tie, kas suspės į traukinuką, nes traukinukas greitai mūsų pavažiuos toliau. Taigi pasižiūrėkite, kas tai yra per akciją. Tai yra naujametinė kalėdinių senių šalčių kažkas, kalėdinė senių šalčių akcija dovana jums. Ir praktiškai, jeigu Algirdas Karalius sužinotų apie tai, kokią aš čia darau bardaką, kokius aš čia milžiniškus išpardavimus duodu, kokias aš čia nuolaidas visom dovanėlėm duodu, praktiškai mane ko gero išvarytų, o galbūt net ir nušautų. Bet kadangi Algirdas dabar kažkur išvykęs, tai aš savo vardu skelbiu ypatingą galimybę gauti visas dovanas už ypatingą naujametinę kalėdinę nuolaidą. Apie ką bus šitos dovanos, aš žinau, kad jūs esate labai užsiėmę. Teisingai? Tai todėl visą, ką žinojau, kas surinkau iš viso pasaulio, aš įdėjau į labai trumpus maišelius, arba kitais žodžiais, programas, kuriuose visos pačios svarbiausios žinios suspaustos ir specialiai jums pateiktos taip, kad jūs ją galite klausyti arba automobilį, arba žiūrėti video, arba dar kažką su jumis daryti, bet svarbiausiai mes įdėjome į kiekvieną iš šitų pamokų, o jų yra netgi kiek 17, taip, į kiekvieną iš šitų pamokų įdėjom aiškius žingsnius, kurie leidžia jums iš tikrųjų negaišti laiko skaitant knygų, negaišti laiko vaikščioti seminarus, o tiesiog paimti ir pritaikyti. Kitais žodžiais, aš jums šiais metais noriu padovanoti už ypatingą kainą, su ypatingom sąlygom visą sėkmės technologijos tokį enciklopediją, kuriuose jūs gausite atsakymus į visus svarbiausius klausimus. Pavyzdžiui, jeigu turit problemą šeimoje, kartais konfliktuojat, o kas net ir dažnai konfliktuojat, ką jums reikia surasti, o čia tokią temukę, pavyzdžiui, kaip gyventi gražiai šeimoje ir iš tikrųjų remiantis paskutiniausiais moksliniais tyrimais, jūs gausite aišku principą, kaip užgesinti konfliktą šeimoje ir kaip išvystyti šitus santykius ir šeimoje, tarp kitų darbe, iki ypatingų bekonfliktinių santykių. Jeigu turit vaikučių, o jeigu neturit, lygiai jau šiais metais pradėti gamybinį procesą, taipogi keletą gerų idėjų, bet labai praktiškų, paprastų, kaip padaryti, kad jūsų vaikučiai užaugtų gražus, dideli kaip ir jūs, ir kad jūs jais galėtumėt didžiuotis. Taigi šeima tai yra svarbiausia. Taigi jūs galite, neskaitant daug knygų, negaištant daug laiko seminaruose, tiesiog surasti šitą temą, pasižiūrėti, paklausyti ir pritaikyti. Ir turėsit milžinišką efektą jau tą pačią dieną. Taipogi, jeigu jums kitais metais
pritrūks atkaklumų, o žinau, kad visi jūs jau dabar galvot, o kokį žadat pasiekti kitais metais, tai va šitą programą atkaklumo gale mes ją suspaudėm nuo 4 dienų iki 2 valandų praktiškai ir jums nieko nereikia galvoti, pasižiūrit ir iš karto einat ir taikot. Taigi visi jūsų tikslai, jeigu jūs galvojat, o kaip taip atsitinka, kad ne visi jūsų tikslai išsipildo, jums vėl, kaip ir gero enciklopedija, nieko nereikia daug galvoti, nieko nereikia daug ieškoti. Suranda temą, kaip pasiekti tikslų ir tenai sužinosite apie visas problemas, apie vidinius stabdžius, apie visą tai, kas trukdo jums pasiekti skirtingų tikslų. O ką tai reiškia? Reiškia, kitais metais jūs galėsite žymiai greičiau, žymiai lengviau pasiekti tikslų. Nepadės, skambinkit man Seniui Šalčiui ir aš, naudodamas magišką jėgą, tikrai jums padėsiu. Bet žinau, kad nereikės nei skambinti, nei rašyti, nes nuo šiol jūs tampate savo gyvenimo šeimininku. Mes žinome, kad labai sunku šiais laikais prisimti atsakomybę už visą tą bardaką, kuris vyksta čia. Bet mes turime ypatingas galias, tiesiai nuo Senio Šalčio, kurios leis jums ką padaryti? Paimti savo gyvenimą į savo rankas ir pasiekti savo tikslų. Kitai žodis, ką aš jums čia dabar kalbu? Geriausiai, o tenais apačioj paspauskite mygtuką, pasižiūrėkite ypatingą specialiai jums pasiūlymą skirtą ir apsispręskite, ar norite per trumpiausią laiką gauti visą tai, kas sudėta per 30 metų į vieno žmogaus galvą, kas paimta iš pačių įvairiausių šaltinių ir tiesiog jums pateikta ant bliūdelių. Paimi, paspaudi mygtuką, žiūri, klausaisi ir taiki savo gyvenimą. Paskutinis klausimas, kurį norėčiau užduoti. Įsivaizduoju, kad ryte atsibundi, galbūt sausio 1 dieną, o galbūt iš karto po to, kai tu užsisakysi šią programą. Ir jauti, kad visą tai, apie ką net nedrįsai galvoti, dabar yra tavo rankose. Arba galbūt tu supranti, kad dabar suradai atsakymai, kurį taip, klausimai, kurį taip ilgai negalėsiu atsakyti. O dabar žinai atsakymą. Koks tas jausmas, kad tu žinai, kad per trumpiausią laiką su minimaliom pastangom praktiškai kaip tikras tinginys galėsi pasiekti ypatingų tikslų. Ar tai būtų darbe, ar tai būtų šeimoje, ar tai būtų susiję kažkas su tavo sveikata, ar tai su hobiu, ar tai su tavo kitomis labai svarbiomis gyvenimo sritimis. Taigi, dar tada, noriu pranešti, kadangi mano maišas, Senelio Šalčio maišas, yra nedidelis, mes pagaminom labai ribotą kiekį. Praktiškai tik tai 100 žmonių galės įsigyti visą komplektą, visų mano seminarų, kur aš įdėjau pačias geriausias žinias, pačius geriausius metodus. Tai šitą ypatingą rinkinį, šitą enciklopediją, kuris skirta tau, aš įdėjau į vieną labai suspaustą trumpą versiją, kad tu galėtum ją labai lengvai taikyti ir ji galioja labai trumpą laiką, tik tai tiems, kas nori iš karto pasinaudoti to, kas buvo iki šiol sukurta, kas davė daugiausiai rezultatų mano studentams. Taigi visą tai dabar priimsime tau, tik tai ribotam kiekiui valandų ir ribotam kiekiui žmonių. Taigi dar kartą noriu palinkėti tau naujų metų, noriu palinkėti tau, kad tu tikėtum, kad stebuklai egzistuoja, tikėtum, kad Senis Šaltis egzistuoja, tikėtum, kad naktį neateis joks baubas ir neišgąsdins tavęs, kad tu būtum geras, linkiu tau vieno dalyko – svajoti ir visas savo svajones realizuoti. O aš, Senis Šaltis, padėsiu, pasimelsiu už tave, taigi linkiu sėkmės, visokia, nepamiršk, paspaus mygtuką, pasižiūrėti, ar yra kažkas tinkančio tau ir užsisakyti dabar.